Palauk dabar, paspausi, o šaunuolė. Kai čia važiuoja pati su liftu. Zuikis. Kas ten? Matiutė. Palauk, nespausk, mamytės palauk. Ui. Nu, įvažiuojam pas traumą žudyti. Nu, dabar gali spausti. Nu, gali spausti. Va, šitą teisingai. Ką sako? Taps. Ką sakė? Doors closing. O dabar ką sakys? Ground floor. Keep you. Ground floor. Doors opening. Doors opening. Ir čia, žinai? Nu, dar spausk. Doors closing. Hello. Kur mes? Laukiam.